ilgos įtempto darbo valandos dar ne priežastis laisvalaikį leisti atskirai nuo bendradarbių. Bent jau taip teigia dainuoti mėgstantys specialistai, darbovietėse su kolegomis susibūrė į chorus. Ar dainos padeda darbui, domėjosi mūsų kolegė Giedrė Baltrušytė. Su daina ir dirbti smagiau. Tokiam posakiui visa širdimi pritaria Užsienio reikalų ministerijos darbo su diplomatiniu korpusu skyriaus vedėja Vilma Dambrauskienė. Jos iniciatyva Lietuvos diplomatai kiek daugiau nei prieš 2 metus susibūrė į chorą ir nuo tada mažiausiai kartą per savaitę 1,5 valandos po darbo praleidžia kartu dainuodami. Esu viena iš šito choro iniciatorių ir organizatorių. Pati choro idėja, ji gimė man dirbant Latvijoje, Lietuvos ambasadoje. Na, tuo metu mano pažįstama Latvija pasidalino idėją sukurti Latvijos diplomatų chorą ir paklausti, ar nenorėčiau prisijungti prie šito choro. Na, mielai sutikau ir dainavau šitame chore apie 1,5 metų ir pagalvojau, kad kadangi toks choras yra Estijoje ir yra toks choras Latvijoje, na, būtų puiki idėja ir iniciatyva sukurti tokį chorą ir Lietuvoje. Diplomatų choro gimtadieniu laikoma lapkričio 9-oji, nes pirmas jo koncertas kartu su Latvijos diplomatų choru simboliškai surengtas 2016-aisiais, lapkričio 7-ąją minėtos diplomato dienos proga. Šiandien 30 Lietuvos diplomatinio korpuso darbuotojų kolektyvas ruošia simbolinę dovaną Lietuvai – valstybės ir jos diplomatinės tarnybos 100-mečių skirtą pasirodymą dainų šventėje. Choro nariai pabrėžia, kad pirmiausia jie – diplomatai ir tik tada dainininkai, todėl kolektyvo sudėti neišvengiamai kinta dėl išvykstančių į tarnybos vietas kitur. Bet galintieji dalyvauti repeticijose, sako, kad bendra daina padeda ir ilsėtis, ir darbuotis. Dainavimas yra visai kitokia veikla. Padeda man pačiam šiek tiek panaudoti visas kitas turimas kompetencijas, galbūt galimybės. Pats mėgstu muziką, mėgstu dainuoti ir tiesiog mūsų chore susidarė tokia galimybė kiekvieną savaitę dar po porą valandų skirti būtent tokiam lavinimuisi. Kolektyvas iš tikrųjų dainingas ir vieni kitiems esame geri draugai, geri bičiuliai ir mus vienija ta idėja dainuoti, tai be abejonės draugystės tikrai padaugėjo. Diplomatų choro repertuare daug kūrinių įvairiomis užsienio kalbomis, o profesijos pagrindų suburto generolo Jono Žemaičio Lietuvos karo akademijos vyrų choro kariūnas nariai labiausiai mėgsta lietuviškus patriotinius kūrinius. Kariūnų chorui ir Lietuvos policijos ansambliui vadovaujantis Lukas Balandis sako, kad šių kolektyvų papildomai motivuoti netenka. Esą jų nariai patys pasako, kad prisijungus prie choro ir akiratis plečiasi ir bendrauti su kolegomis bei dirbti komandoje mokomasi. Muzikoje turbūt tų skirtumų nėra, kaip tu dirbi, tik skirtumas yra tas, kad pas šituos du kolektyvus yra išreikšta labai didelė meilė tėviniai ir ta meilė tėviniai labai gražiai susišaukia su meilė muzikai. Ir man atrodo, kai jie dainuoja ypač patriotinės dainas, jų akiai žyba. Ir tai labai žavi. Būna tikrai tų momentų, kai spaudžia mokslai, tačiau vis tiek reikia varyti repeticijas. Tačiau būti chore yra dar labai smagu, nes gauni išvažiuoti iš karo akademijos dažniau. Tai ypatingai yra aktualu pirmam kurse, kadangi mes turime karyvinį režimą pirmadieniais, penktadieniais, dar kartais savaitgaliais nesame išleidžiami. Vėliau tai nėra taip aktualu, nes mes esame jau daugiau išleidžiamis vėlesniuose kursuose. Tačiau turbūt pats smagiausias dalykas man tai yra pats choro kolektyvas. Mes esame daug arčiau viens kito, iš tiesų pats choras jaučiasi lyg tokia šeima. Choras yra labai gera galimybė lavinti savo balsą, kadangi mes pabaigę akademiją vadovausime tam tikram padaliniui, kurių vadinasi, vado balsas turi būti išlavintas. Choras yra viena iš galimybių jį lavinti. Kitas dalykas yra, galim prisiminti mūsų partizanus, laisvės kovotojus, kurie mūšio metu arba tarpose tarp mūšio visą laiką remdamosi į dainas. Taip pat lietuvių tauta pati visą laiką ieškodavo stiprybės dainose. Manau, ne tik aš, bet ir mano kolegos tą patį gali patirti ir dalyvaudami choro veikloje čia. Dainavimas ansamblį tai duoda bendrystės jausmą, duoda adrenaliną, kai reikia išeiti į sceną ir pasirodyti. Duoda džiaugsmą, kai gerai pasirodai, žodžiu, toks vieningumas, bendrystė ir galų gale
veikimas, darimas tai, ką mėgsti labai. Tas atsiverimas ir draugystė ir pasikalbėjimai ir pasipasakojimai tikrai daug ką lemia tarp pertraukėlėse, tarp mūsų dainų. Netgi ir dainoje, kai mes dainuojam, tai tiesiog visos išgyvenam tą. Tiesiog pat toje dainoje. O kadangi aš esu bendruomenės pareigūnė, jeigu tu esi bendra su savo nariais, su savo kolegomis, tu draugauji, tu klausaisi, tu išklausai, tu juokiesi, tu šmaikštauji, tai ir dirbti yra lengviau. Nuo 1990-ųjų Lietuvoje rengiamos dainų šventės sutraukia po maždaug 30 tūkstančių dalyvių. Statistikos, kiek chorų, ansamblių ir kitokių kolektyvų subūrė profesija, nėra. Tačiau akivaizdu, kad meilės muzikai, ilgos darbo valandos ar įtemptas tarnybos pobūdis neatšaldo.